Aukšta klasė. Sveiki, čia Žinių radijas ir laida Aukšta klasė. Jos vedėjai Mindaugas Lapinskas ir Raigardas Musnickas. Paprasti žmonės valgo tam, kad išgyventų, o aukštos klasės žmonės gyvena tam, kad valgytų. Kai gali įpirkti viską, maisto kiekis lėkštėje praranda prasmę. Įsijungia gerokai subtilesni poreikiai. Kai kas sėdi prie kito staliuko, kaip į tave žiūri padavėjas, ir ar teisingai moki ištarti įmantraus vyno pavadinimą. Jei nori patekti į aukštesnę klasę, privalai mokėti elgtis restorane. Apie užkepėlės, užstalę ir užkandą pasakos Andrius Užkalnis. Labą dieną. Sveiki. Andriau, iš ko prabangiame restorane nustatyti, kas yra senbuvis, atėjęs ne pirmą kartą, o kas yra naujokas? Kas? Bet jau Vilniuje, kadangi tų tokių prabangių restoranų yra pakankamai nedaug ir vaikštančių į juos irgi yra pakankamai nedaug, tai labai labai didelė galimybė yra, kad žmonės, kurie yra ne naujokai, jau padavėjai pažįsta ir tai labai matyti. Vilnius ne Niujorkas, kur labai daug yra nepažįstamų žmonių, kurie gali vat ateiti ir valgyti pakankamai brangiai. Tas pažinimo toksai faktorius matos. Ar čia yra aukšta klasė ateiti į restoraną ir sakyti man kaip visada? Ne, man netrodo. Daug kam atrodo, kad tai yra aukšta klasė. Man tai atrodo truputėlį tiesą sakant apgailėtina. Tai toksai būdas pasirodyti maždaug. Man kaip visada, aš į meniu nežiūrėsiu. Aš žinau, kas pas visi. Andriu, vaikščiojimas į restoraną čia jau yra aukšta klasė, ar ne? Jeigu tu pats, pavyzdžiui, moki namuose gaminti gerai maistą ir esi ten aukštos klasės, koks nors virėjas, čia yra kas čia? Mados reikalas, parodymas, koks aš čia tikrai ne klasės kažkoks tai ypatingas rodiklis. Žmonės eina į restoraną dėl kitokių patirčių, negu jie turi namuose. Suprantat, žmonės, sakykime, eina į kino teatrą ne dėl to, kad neturi namie televizorių. Linkomanijos. Linkomanijos arba internetą atjungia už kolas. Bet naujausio filmo tu nepažiūrėsi namie, pačio naujausio, pavyzdžiui. Na gerai, taip. Eina tam, kad pažiūrėtų naujesnį filmą. Eina tam, kad kažkur tai išeitų iš namų. Eina tam, kad truputėlį pasikeistų tie įspūdžiai, pasikeistų savijautą. Pasikeistų aplinka galų gale. Daugiausiai tikriausiai dėl pasikeistų aplinka. Bet mes nesakom, viskas eina į kino teatrą, yra aukšta klasė, iš tikrųjų. Ne, mes nesakom, jo, namie nežiūri, žinai, maždaug eina į kiną, o tikriausiai ponas. O į restoraną tik tai aukšta klasė. Na gerai, ateini į restoraną, pavyzdžiui, žmogus pirmą kartą atėjo, pavyzdžiui, kokį prabangesnį. Kokios yra tos geresnės vietos atsisėsti ir atitinkamai prastesnės? Kurie staliukai tokie yra karštesni? Kas kam patinka? Yra iš tikrųjų kiti, pavyzdžiui, kadangi aš nuėjęs į restoranus grinai profesiškai, labai dažnai fotografuoju, man reikia geriausios šviesos, kuri yra, dažniausiai tai yra prie lango. Aš tiesiog renkuosi, jeigu galiu pasirinkti staliuką prie lango, kad man šviesos. Kad jūs galėtų nufotografuot? Ne, kad galėčiau nufotografuot patiekalą ir kartu man patinka sėdėti kur nors šone, kad, na, jeigu įmanoma, kad nebūčiau visiškai salės centre. Kitiems žmonėms yra tikrai aktualu ir įdomu sėdėti būtent salės centre, kur juos galės visi apžiūrėti. O leidžia fotografuoti, Andriu? Man dar nėra buvę, kad neleistų. Nepakliūna į kadrą koks nors prabangus verslininkas su meilužė netyčia šalia patiekalo ten ragų? Teoriškai aš įsivaizduoju, kad tokia galimybė gali būti, bet man nepasitaikė, kad kas nors būtų protestavęs dėl šito. Bet taigi yra privati aplinka, galėtų ir neleisti. Galėtų ir neleisti, bet leidžiu. O ateinat į restoraną, reikia kažką tai užsisakyti. Kaip aukštos klasės žmonės kviečia padavėjus? Tikriausiai... Mazolė ant piršto pasakyti. Spraksėjimas yra ko gero toksai didžiausias, reiškia, runkelio restorane stereotipas. Peiliu į stiklinę pabarškinti, reiškia, kad jau prieitų. Vilniuje matėt tokius, kurie spraksė?
senokai neteko matyti. Žinot, man teko paskutinį kartą matyti spraksinčius tais laikais, kai mobilūs telefonai būdavo dideli ir kai žmonės atėję, sakykime, tilto 6 ar tilto 8 buvo toks baras, kur prie vieno staliuko atvažiuodavo net 4 žmonės ir jie visi turėdavo po mobilų telefoną ir jie juos išsidėliodavo kaip dėlionę ant stalo, maždaug kaip šachmatus, vienas priešais kitą ir tada žiūrėdavo pas ką pirmąjį lemputę susižieps, kai kažkam tai paskambins. Tai vat tais laikais dar būdavo spraksėjimų, arba dar vieną kartą mačiau, bet jau buvo gana pagėręs klientas, kuris šaukė garson. Reiškia, jisai, nu, kaip jau kaip Paryžiuje, reiškia, galbūt buvo skaitęs knygų arba tai, matęs filmų. Sakyt, padavėjai, berniukas, norėtume berniukas. Bet aptarnavimo greitis yra svarbus, ar ne, aukštai klasei ir aukštos klasės restoranui per kiek, nes žmonės vis tiek dar mes netoli pažengė nuo praeities, kai gaudai padavėjai už skvernų ir sakyt, čia man reikia, sąskaitą neškite arba ten. Aptarnavimo greitis tiesiogiai, taip, aptarnavimo greitis labai priklauso nuo restorano klasės, todėl kad aptarnavimo greitis priklauso nuo to, kiek yra žmonių, ar yra žmonių pakankamai. Jeigu yra tam tikras skaičius vietų užimtų, tai turi būti tam tikras skaičius padavėjų. Padavėjai stebuklų nepadarys, klientui reikia tam tikro laiko, kad su juo pabendrauti, kad priimtų užsakymą, kad atneštų patiekalus. Ir jeigu nėra pakankamai padavėjų, tai iš karto matosi, todėl kad sulėti padavėjas nespėja daryti to ką jisai turi daryti. Kiek tu negalėtum laukti laiko jau maždaug, jau būtų, sakytum, ačiū. Buvo taip, ar ne? Kultūringai yra išeit nesulaukus? Man atrodo, kad taip. Ta prasme, būtų nekultūringa ten atsistoti, nutempti staltėse su visais indais ant grindų ir trenkti durimis, bet galbūt žmogus iš tikrųjų skuba ir kitų variantų nėra. Restoranai gali susitvarkyti šitą dalyką, kai kurie tiesiog pasirenka nesusitvarkyti. Ir įrodymas labai, labai yra paprastas. Sakykime, didžiuosiuose pasaulio oro uostuose, kur yra ne tik greito maisto užkandinės, bet yra ir pakankamai aukšto lygio restoranai, jie tiesiog daugelis net ir skelbia, kad jie gali būsi aptarnautas per pusę valandos arba per 40 minučių, nes žmonėms rūpi, ar jie spės į lėktuvą, jie nebeturi jau tokio pasirinkimo. Tiems restoranams yra prioritetas greitas aptarnavimas ir jie išsprendžia šį klausimą. Gerai, o jeigu ateini aukštos klasės restoraną oro uoste ar Vilniuje, ar kultūringa yra paprašyti, kad to, ko nesuvalgiai, sudėtų į maišelį ir prasinešti. Taip. Tai čia Vilniuje daroma taip? Vilniuje daroma ir man kažkaip anksčiau atrodė, kad žmonės sakys, ką maždaug, kodėl jūs čia taip norėsite, aš maniau, kad taip yra tik tai vakaruose. Ne, nieko panašu. Aš dar nemačiau nei vieno restorano Vilniuje, kad būtų žmonės nustebę. O tai ką jūs paskui dar su to maistu į mikrobanginės šukišat ar ne ir tam... Jeigu turėčiau šunį, gal šuniuką pavaišinčiau, nes tik tenai Anglijoje tas liekanų arba nesuvalgyto išsinešimas, taip ir vadinasi, doggy bag, tai vadinasi šuniuko maišelis. Man net patinka, pavyzdžiui, nesuvalgai visos picos, lieka kažkiek tai parsineši namo ir toksai būna kaip ir dar iš restorano laiškutis vakare, tai ta šalta pica, man visai patinka. Gėrimus prasinešat? Gėrimus kartais, kai lieka mineralinio vandens, aš visada, man vienas yra dalykas, aš labai nemėgstu, kai prie stalo nėra, kai neturiu pakankamai vandens atsigerti. Todėl labai dažnai aš užsisakau didesnį butelį arba daugiau to vandens negu reikia. Jeigu lieka ten to pusę butelio mineralinio vandens, užsisuku ir pasiimu. Vyną, alų? Vyną, alų ne, man neteko dar taip daryti, bet patinka į alų. Nei su laikrašį, reiškia, užkimšti, nei... Ne, neteko, bet
nežinau, kaip pažiūrėtų. Galbūt, galbūt ne taip būtų įprasta, bet o kas šio tokio? Nu, bet jeigu taip įsivaizduokim, kokį pasaulinę patirtį, koks, nežinau, Tomas Kruzas iš restorano išeina, iš kišenės kišo vyno butelys, užkištas laikraščių, tai nebūtų labai aukšta klasė. Nors ne, aš manau, aš manau, jam, visi kalbėtų, kaip tik, visi šnekėtų, jo, jisai gali savo tai leisti, jam nerūpi, ką apie jį galvoja. Pakalbėkim, na, yra žmonių vis tiek, ne visi susipažinę su įvairiais gėrimais. Vyno kortą paprašyti reikia, jeigu tu, jeigu nelabai išmanai apie tos vynus, kiek laiko reikėtų ją žiūrėt, kad padavėjas pagalvotų, kad tu supranti iš tikrųjų? Aš nežinau, o kas nori pagalvoti, kad padavė, kas nori padavėją priversti galvoti, kad tu supranti, ta prasme. Nes jeigu tu esi toks žmogus, kuris nori pasirodyti prieš padavėją, tai tau reikia susirūpinti šiaip prioritetais gyvenime ir ką tu darai su savo gyvenimu. Nes jeigu vienintelis, suprantat, kaip yra, pavyzdžiui, man teko Turkijoje matyti labai... Na, sakykime, dirbančiosios klasės keliautojus iš Britanijos, kurie buvo Turkijoje pigiame restorane prie jūros ir kurie vaizdavo iš savęs ponus. Reiškia, jie siuntinėjo atgal patiekalus į virtuvę, barškino, reiškia, pirštų į stiklinę, sakė, kad alus, čia vadinasi šaltas alus, aš man atrodo prašiau šalto alaus čia, ne. Ir iš jų matėsi, kad jie gyvenime Anglijoje nėra net buvę tokiame restorane, kur jie taip galėtų elgtis. Tuose vietose Anglijoje, kur jie eina, jeigu jie taip pabandytų, juos išmestų kartu su patiekalu. Arba į virtuvę, arba tiesiog į lauką. O ten jau jie, reiškia, savo bandė parodyti savivertę, pasirodyti prieš tos vargšus padavėjus, reiškia, pajūrio, kad jie atvažiavo poną iš Anglijos. Lygiai taip pat, jeigu nesupranti vyno kortos ir tau nėra pažįstami tie vynai, paklausk padavėjų. Tai... Tikit, kad jie išmano, tie padavėjai? Vis daugiau išmano. Daug būna, kad neišmano. Taip, iš tikrųjų, daug būna, kad neišmano. Tai galima atskirti iš dviejų dalykų. Vienas bus dalykas, paprašius padavėjo rekomenduoti vyno, sakykime, prie kepsnio, jeigu jisai paklaus iš karto, o tai raudono ar balto. Tai suprasit, kad tikriausiai padavėjas yra su jumis toj pačioj teritorijoje ir gal jums ne su juo reikia tartis ir tada tiesiog gal alaus užsisakykit ir viskas bus ramiau. Arba dar blogiausias ženklas yra, kai padavėjas sako, kad visi vynai skanūs. Tai reiškia, nes yra, kai padavėjas apskritai paprašius rekomenduoti ar vyną, ar patiekalą, sako, šiaip pas mus viskas skanu ir nuo skonio priklauso, ką norėsit užsisakyti. Aš tikiu, kad pas jūs viskas skanu, aš tik paprašiau jūsų, gal jūs galite kažką patarti. Tai tada irgi nėra labai geras ženklas. Bet Mindaugas, kai klausė apie tai, kiek reikia žiūrėti į vyno kortą laiko, kad čia matyt turėtų omeny, kad žmonės restoranuose bando tas, reiškia, kedenti savo povo plunksnas ant kikilio kūno, reiškia, ar ne, ir bandytų, stebi, kaip elgiasi žmonės restoranuose, kaip jie, reiškia, bando tas, vat, parodyti, kokie svarbus, ar ne. Juk čiagi antropologiniai dalykai nemažiau svarbus, negu tai, kas įdėta į lėkštę yra iš tikrųjų. Taip, žmonės bando, yra du tikriausiai dažniausiai pasirodantis dalykai. Tai yra vienas dalykas, kai žmogus atėjęs į restoraną bando išlieti dienos nuoskaudas susikaupusias. Yra tiesiog ant kaktos parašyta kai kuriem klientam, kad jie turėjo blogą dieną darbe arba kad juos daug kas skriaudžia ir rėda. Ir dabar yra jų tas momentas, kai jie bus viršininkai ir jie pavarinės kitur. Tai yra toks agresijos perkelimas. Gana liūdnas vaizdas. Ir kitas toks stereotipas ir dažnai pasirodantis dalykas, tai yra vaikinas ar vyriškis su mergina, moterimi, kuris stengiasi būtent restorane padaryti įspūdį. O kaip padaryti įspūdį? Atvedimas į restoraną, tai yra įspūdžio padarimas ar galimas? Tai yra įspūdžio atvedimas į restoraną, tai tikriausiai yra įvedimas į įspūdžio padarimo sceną, kur jau tu darysi įspūdį, kur tau yra visi aksesuarai, kur tu galėsi pasirodyti išmanant
rinktis patiekalus, kur tu galėsi, ir čia jau priklauso nuo žmogaus iš tikrųjų klasės ir žmogaus išsilavinimo. Vienas galbūt pasirodys prieš draugę, būdamas kaip tik mandagus arba išmanus arba patardamas ir kažkaip tai stengdamasis padaryti iš tos vakarienės malonų potyrį, kitas bandys pasirodyti, pažiūrėk, kaip aš dabar pavadinėsiu. Bet čia išmanimas. Kaip aš dabar pavadinėsiu. Dabar vat, ateis padavėjas, aš jo paklausiu apie šitos vynus, nu ir pažiūrėsim, ką jisai pasakys. Ot lohas. Bet čia yra snobizmo dalykai, bet iš tikrųjų labai įdomu. Ne, bet tai labai dažnai pasitaiko. Pats išmanimas, jisai čia yra vat, kažkokio raštingumo įrodymas, patiekalų, vynų žinojimas ir taip toliau. Reiškia, aš pažįstu krūvą žmonių, kurie išmano daug ką vynuose, bet mažai perskaitė apsitai. Tai knygų ir kokių nors tenai, ką nors pasišnekėti bendrom temam, neįmanoma. Bet restoraninė kultūra, jie išmano, kiek vat reikia, kiek tu gali nerizikuodamas eiti į restoraną, kad nebūsi ten, netrodysi kvailai, iš tikrųjų. Aš esu matęs, netgi Vokietijoje dalyvau serviravimo kursuose, egzaminę, kaip reiškia moko, kaip serviruot, kokios šakutėm ką valgyti. Tai iš vis aukščiausia klasė, kokia teko matyti. Bet niekas taip restoraninė nesilgia, nors taip turėtų elgtis, kaip rodė vokiečiai. Raigardai, pradėjot nuo indų plovėjo ir paskui jau į kursus. Nusintė. Aš ten kur su šaukštu šakutę panevežiu filetą taip gražiai išdėlioti. Ne, ten ruošia patiekalą prie pat stalo ir aiškina kiekvieną dalyką, kaip reikia daryti. Man atrodo, kad išmanimas vyno ir maisto tai yra bendrojo kažkokia tai išmanimo dalis, kuris yra taip pat ne visiems, ne visi nusimano apie kinus, ne visi nusimano apie vaizduojamąją dailę ir kitiems žmonėms yra valgyma. Na, bet jeigu neišmanai apie dailę, nebūtina eiti į galeriją, reiškia, iš tikrųjų žiūrėti į kokį nors ten, nežinau, ar mitą. Yra kas eina. Bet nebūtina aiškinti tada kitiems, ką čia veikia, reiškia, sakykime, Mona Lisa. Nebūtina, bet yra kas aiškina. Padėkim klausytojui, aš tai klausytoja rašo, susipažinau su vyru, matosi, kad turtingas, į kokį restoraną nusivest, kad patikrinčiau, kiek smarkiai jis mane myli. Yra Vilniuje tokių restoranų, kur galėtum patikrinti verslininko vertę? Kiek jisai, čia du skirtingi dalykai, vienas kiek myli, o kitas kiek gali išleisti restorane. Tai tikriausiai, jeigu žmogus iš tikrųjų, jeigu nori pažiūrėti, kiek jisai išleis pinigų restorane, kad padarytų įspūdį, tai tiesiog paimk vieną iš brangesnių restoranų, kurį nors, sakykime, nežinau, Stiklį ar vieną iš Arūno Oželio restoranų ar dar kažką ir galbūt pamatysi, ar jisai ten tau, jeigu tai yra svarbu. Bet aš norėjau pasakyti žymiai svarbesnį dalyką. Aš prisiminiau labai gerą posakį, kuris man bent jau gyvenime pasitvirtino visiškai 100%. Tai jeigu žmogus atėjęs į restoraną yra malonus su tavim, bet yra nemalonus ir bjaurus su padavėju, jisai nėra geras žmogus. Ir tai yra 100% veikianti taisyklė. Niekas, ne vienas žmogus, su kuriuo jūs norite bent kiek ilgiau būti, bendrauti ar juo pasitikėti, niekada nevarinės padavėjo kaip šuns. Tai yra 100% taisyklė. Tai pagal tai galima nustatyti tikrai labai labai daug. O jeigu ateina pora, sakykime, ir vyras piniginė yra užmiršęs ir moka moteris. Ar čia jinai turėtų sumokėti, ar jinai turėtų vyrui perduoti, ką čia daryti tokiu atveju? Man atrodo, gal čia būtų jau labai senamadiškas dalykas perduoti piniginę, kad tu sumokė, kad neatrodytų, kad aš už tave moku. Šiais laikais ir moteris, ir vyrai sumoka, tai nėra čia tame kažkas tokio išskirtinio. Slėp nereikia. Ne, man atrodo, kad tikrai ne. Gerai, kai jūs ateinate į restoraną, arba šiaip aukštos klasės žmonės ateina į restoraną, į kurią meniu pusę reikia žiūrėti? Ar ten, kur patiekalai surašyti, ar ten, kur kainos? Patiekalai surašyti dažniausiai kažkur netoli kainos, ta prasme. Užkalnis nemoka. Ne, užkalnis moka. Ta prasme, čia yra vienas populiariausių mitų apie tai, kad užkalnis nemoka. Čia yra mitas toks pat kaip neišmanančių žmonių mitas apie tai, kad šių laikų lakūnai nieko neveikia, nes autopilotas skraidina lėktuvus nuo taško iki taško. Tai lygiai taip pat, kad užkalnis restorane nemoka. Ne,
Kalbant apie kainą, iš tikrųjų, man atrodo, kad reikia rinktis patiekalus ir restoraną tokios kainos, ir gėrimus ypatingai, nes gėrimai tai yra ten, kur jūs greičiausiai galėsite išleisti labai didelius pinigus, jeigu nepasiseks ar jeigu neteisingai pasirinksite, kad nebūtų tokio jausmo, kad aš dabar tikrai užsisakiau kažką tai per brangaus. Todėl, kad jeigu užsisakai kažką brangesnio, negu tau yra patogu, negu tau yra malonu ar priimtina, tai patiekalas visada sukels nusivylimą. Patiekalas tada sukels nusivylimą, nes psichologiškai yra bus užkelti lūkesčiai, tas bus prieš patį save kaltės jausmas, kad aš čia neprotingai dabar paišlaidavau, aš užsisakiau, ką neturėjau, ir tada jau labai labai norisi, nu gerai, aš tada malonumo tiek jau gausiu, kad tu neįsivaizduoji, kiek aš dabar gausiu malonumo, ir tas malonumas niekada neateina. Padarykim pertrauką su virškinimui šitų minčių, o po pertraukos pašnekėsim dar kaip geriau užsisakyti ir kaip geriau kalbėtis restorane. Aukšta klasė. Grįžtame į studiją, čia laida Aukšta klasė, pas mus svečiuose Andrius Užkalnis. Andriau, koks yra jūsų mėgstamas tostas restorane? Oi, tos. Aš pats niekada nesakau tos. Jeigu labai reikia, jeigu kažkoks tai yra ten giminių susitikimas ar dar kažką, kur nesakymas tosto reikštų nemandagumą arba žmonės kažko tikisi, tai jeigu yra sukaktuvininkas, aš tiesiog pasveikinu, arba jeigu prie stalo ten reikia pakelti taurelę, aš tiesiog sakau į sveikatą. Viskas. Daugiau aš žinau restoranuose. Ilgų istoriją apie tai, kaip ten gyveno maždaug gruzinas ir turėjo tris ožius maždaug tenai. Ir galimybė sutaptų su... Jo, oi, ne, ta prasme, man tai, nu, šiek tiek... Čia tas pats, kas prieš naujus metus arba naujų metų naktį žiūrėti filmą po pirties, ta prasme, tai jau... Restoranuose tostų nederėtų sakyti? Ne, kodėl, jeigu kam nors patinka, tegu sako. Restoranas yra ta vieta, restorano tikslas, restorano parduodama paslauga yra tai, kad ten žmonės pasijustų gerai, kad pasijustų komfortiškai, kad turėtų gerų prisiminimų ir kad norėtų sugrįžti. Ir jeigu žmonėms, o yra tokių žmonių, aš žinau tokių žmonių ypatingai, sakykim, senjorų kategorijai, kuriems tostas, užstalės kalbos reiškia labai daug. Jie ruošiasi tiems dalykams, jie išsirenka, sakykim, citatas savo kalboms ir dar kažką. Ir jiems tai yra maloniausia, ko gero, pobūdų. Bet restorane turi vieni restorane turi būti, nes jeigu kažkas sakys tostus, o visi kiti nepažįstami ten turės klausyti. Žiūrėkit, kitiem visai smagu būna, ta prasme, tosto. Aš dar nesu matę, ta prasme, ir yra, man teko matyti viename Vilniaus restorane, tokiam gana senamadiškam restorane, tai ko čia nepasakyti? Neringui. Reiškia, buvo kažkoks mokytojų pensininkų pokylis, ar susitikimas kažkoks, ar dar kažkas, gal žmonės po baigimo ten šventė kažkelias dešimties metų jubiliejų. Ir jie tikrai buvo, tostai buvo jų stiprioji pusė. Jie buvo jų daug pasiruošę ir jie juos sakė pakankamai jau taip susikaupę. Ir skambėjo jie kaip laudze mokymas koks nors. Ne, jie buvo daugiausiai apie švyturius, apie ilgus gyvenimo kelius. Na, tai sakau, jo, iš Voltero raštų kas nors paimta buvo. Voltero, gal iš kur, gal jūs ten ir buvote. Rusoje, jeigu švietimiečiai. Bet aš ką noriu pasakyti, kitiems, kurie sėdėjo prie kitų staliukų, ten buvo užsieniečiai, kurie natūraliai nesuprato, ką čia sako, bet nekreipė dėmesio, o visi, kurie suprato lietuviškai, man atrodo, žmonėm visai nuskaidrino tą vakarą, kadangi buvo ką paklausyti. Kai ateinat į restoraną, čia vėlgi klausytojas klausė, kada reikėtų prašyti nuolaidos? Prašyti nuolaidos? Atėjus, kai sąskaitą atneša? Jeigu...
Čia gal ne visai jau tokia baisiai aukšta klasė, bet nieko tokio baisaus nėra. Yra žmonės, kurie ateina, turi nuolaidų kuponus pasiruošę, reiškia, išsikirpę iš kažkur tai. Ir taip be abejo yra tinklinių pizzerijų ar panašių restoranų, kur tos kuponus priima. Geriausia tikriausiai pasakyti iš karto atėjus. Kad norėsi 15% nuolaidos. Kad, kad aš turiu kuponą ir aš jį paskui pateiksiu. O jeigu šiaip derėtis? Man neteko matyti, kad taip darytų. Padavėjui, ko gero, didelio įspūdžio nepadarys. Britanijoje, Prancūzijoje kartais aukštos klasės restoranai daro nuolaidų arba specialių pasiūlymų programas. Ten, sakykime, antradienį ar trečiadienį gali ateiti ir pavalgyti ten specialius pietus, maždaug išleisti ne 100 eurų ir ne 200, o sakykime, ten už 30 eurų su tuo kuponu. Žmonės išsikerpa tuos kuponus ir nueina į restoranus. Problema yra, net jeigu padavėjas bus mandagus, o jisai tikrai bus mandagus, tu vargu ar būsi pats mylimiausias jo klientas. Įsivaizduokim toliau, tęsiant tokią praktinę temą aukštos klasės žmonėms patarimų. Įsivaizduokim, sėdi prie stalo, kompanija, na, prireikia tau nueiti į tualetą. Ar derėtų visiems apie tai pranešti? Ir kaip atsiprašyt, ką reikėtų pasakyti, kodėl tu čia staiga atsistoji ir išėjai? Man atrodytų, kad natūraliausia būtų atsistoti ir pasakyti, aš tuoj grįšiu ir nueiti į tualetą. Aš žinau, kad kiti mėgsta iš to padaryti atskirą tokį mini siužetą, ten sakyti, kad aš pasnikštu. Ta prasme, aš einu, kiti pasakyti, kakučio maždaug, ar dar kažką, lyg ir pagyvindami pokalbį. Na, nežinau, gal yra kam patinka, ne visiems vienodai tai patinka, man atrodo, atsikelti ir pasakyti, kad aš tuoj grįšiu yra normalu, nes, man atrodo, visi žmonės, kaip visi žmonės valgo, tai visi žmonės prireikia ar nueiti į tualetą, ar nusiplauti rankas. Rašote savo apžvalgose, kai kada apie tai, kad ten kainavo kažkiek tai pinigų ir arbatpinigiai. Kiek tos arbatos? Koks yra tas, na, tiesiog padavėjai, kad žinotų, standartinis reitas? Priklauso nuo šalies, bet Lietuvoje, man atrodo, 10% yra tokia besiformuojanti tradicija, apie 10%. Jeigu kompanijoje moka didelė kompanija, sakykime, susirinko aukštos klasės žmonių ir jie norėtų prisidėti, kaip čia elgtis, ar čia vienas turėtų mokėti, ar čia susimesti, dalintis, ar čia gražu yra pasimti čekį ir pradėti čia skaičiuoti, kas kiek susimokėti turi? Man atrodo, yra gražu viskas, išskyrus tą situaciją, kai dalybos ir aiškinimasis, kas ką valgė. Kaip užkandžius, pavyzdžiui, padaryti. Jo, užsitėse, kai prasideda ten skaičiavimas ir jau kai su dalybom viskas gerai, kai yra bendra suma, žmonės maždaug padalina iš valgiusių skaičiaus ir ten atsiskaito, arba aš už tave sumokėsiu, arba tu dabar sumokėk, aš sumokėsiu kitą kartą, dažnai žmonės vienas kitam siūlo. Blogai yra tada, kai vienas jau išsitraukia iPadą arba telefone pasileidžia programėlę ir pradeda ten dalinti ir prasideda dalinimas iki centų ir kai žmonės jau nori eiti namo, bet dar ten vyksta maždaug detalizavimas šitų dalykų. Jūs visada, ką, Andriu, suprantate, už ką mokate restorane? Ta prasme, už koks patiekalo kaina iš tikrųjų yra ir ar tikrai reikėtų tiek mokėti? Ar, pavyzdžiui, reikėtų mokėti naktį ten viename Vilniaus garsiame restorane, kuris ten dirba keurą parą už žemaičių blynus pašildytus 20 litų, pavyzdžiui? Jeigu būtų aplinkui 3 restoranai, kurie irgi pateikinėtų pašildytus žemaičių blynus, tai tada jie tiek negalėtų imti pinigų, bet čia yra paklausos ir pasiūlos klausimas. Be abejo, kad patiekalo savikaina, žmonės labai dažnai kalba apie patiekalo savikainą. Kodėl čia tas kepsnys maždaug 70 eurų, o čia ta mėsa brangiau 10 eurų nekainavo, ar panašiai tenai, arba ten 7. Ne, nu ne viskas taip yra. Restoranas turi begalį visokių išlaidų, kainuoja draudimas patalpų nuoma, elektra, vanduo, darbuotojų atlyginimai, sodra, mokesčiai ir visokie kitokie
tokie dalykai. Todėl kalbėti apie tai, kiek yra savikaina patiekalo, tai yra, tai yra truputėlį, na, toks dalykas maždaug. Čia tas pats, kaip aš prisimenu, vienas žmogus kažkada, tai toksai didelis socialistas, aiškino, kad mobiliojo ryšio operatoriai neturėtų imti žmonių daugiau, negu kainuoja elektra jų laiduose. Tai, nežinau, kiek kainuoja elektra tada ore, ta prasme, mobiliojo ryšio, bet tai čia buvo to žmogaus skaičiavimas. Na ir, ir paskutinis klausimas nidiškiam, neringiškiams. Ką turėtų padaryti Kuršis, kad jį grįžtumėt? Ką turėtų padaryti? Vieną dalyką. Kuršis tai jau daro. Žiemą aš turiu atvažiuoti, kadangi viskas kitas yra uždaryta, aš einu į Kuršį. Nieko, nieko kito neatsitinka. Ten yra, ten yra visi, reiškia, kur nidiškiai pragerinėja jau pinigus uždirbtus per vasarą. Maistas tenai nelabai. Bet yra blogesnių restoranų, ko gero, jau šiais laikais yra blogesnių negu Kuršis. Taip, tegu jisai būna vienintelis atsidaręs ir žmonės tenai eis. Kitų, kitų būdų nelabai. Jeigu nidoje pastebėsite Kuršyje žmogų panašų Andriu Užkalnį, žinokit, kad ten iš tikrųjų jis yra. Ir čia turbūt didžiausias... Ir viskas kitas uždaryta. Didžiausias atradimas. Čia buvo laida Aukšta klasė. Pas vedėjai Mindaugas Lapinskas ir Raigardas Musninskas. Pas mūsų svečiuose buvo Andrius Užkalnis. Iki susitikimo kitą savaitę. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.